Virtuvė – vienas svarbiausių ir paprastai vienas brangiausių būsto įsirengimo etapų. Tiesa, ir vienas sudėtingiausių. Virtuvės baldų medžiagų pasirinkimo yra išties daug, tad suprasti, kas geriausiai atitiks individualius poreikius ir svarbiausia piniginės galimybės, nėra paprasta. Tad šiandien laidoje keturios sienos virtuvės interjero dizaineriai ir virtuvės baldų specialistai papasakos, kokie virtuvės baldai yra ir kokybiški ir nebrangūs, kam pinigų negailėti ir kam galima pataupyti. Interjero dizainerė Donata Liaukevičienė sako, kad naujakuriai virtuvės baldus renkasi pagal skirtingus kriterijus, tačiau visuomet vienu pagrindiniu aspektu tampa šeimos sudėtis. Pirmiausiai, naujakurių pasirinkimą apsprendžia šeimos sudėtis bei kokie jų poreikiai. Ar tai yra vienas asmuo, ar tai yra gausesnė šeima, ar tai yra būstas nuomai, ar... Ar savam gyvenimui? Taip, ar savam gyvenimui, tai tikrai turi įtakos jų pasirinkimui. Tai visų antra, tai įtakoja ir turimas biudžetas. Tai kokią tendenciją tikrai pastebiu, kad šių dienų naujakuriai drąsiau ir dažniau kreipiasi į dizainerius. Lietuvių vis dar yra reiklus ir dizainui, ir estetikai, ir ko pasekoje, tai žinoma nori įmantresnių sprendimų, ką dizaineris ir bando jiems pasiūlyti. Anksčiau galbūt vyravo tendencija vienspalvių, tokių minimalistiškesnio dizaino, tačiau šiai dienai klientai tikrai leidžiasi įvairesnėm ir įmantresnėm idėjom. Nebijama ir tamsių spalvų, ką irgi dažnai aš sakau, kad na, tikrai netgi ir mažoje erdvėje nereikėtų bijoti tamsių spalvų, dėl to, kad tamsi spalva dažnu atveju suteikia ir jaukumo, ko mes galbūt neišgausime su balta virtuve. O sakykit, kiek turi įtakos naujakurių sprendimams įsirengiant virtuvės zoną mažas plotas, nes šiandien iš tikrųjų tie butai, juk jie mažiukai yra, ypač naujos statybos, ar ne, tai turbūt irgi yra tam tikri sprendimai, kurie padeda jaukiai vis tiek įsikurti tą virtuvės erdvę. Tikrai taip, tai dažno atveju šiandien yra didelė paklausa ir būstai nuomai, o būstai nuomai tikrai būna mažos kvadratūros. Tai tokiu atveju reikia labai apskaičiuoti ir paskirstyti tinkamai virtuvės išdėsimą. Kaip be būtų, yra tam tikri standartai, nuo kurių mes negalime nukrypti, tai kad ir buitinė technika, jinai tiesiog yra standartinių akmenų, tačiau viskas suplanavus ergonomiškai, tikrai galime išgauti ir gan funkcionalią mažą virtuvę. Numatant virtuvės išdėsimą, vėlgi, mums įprasta rinktis galbūt ten kaitlinti, kad ir keturių vietų, o galbūt verta būtų pagalvoti, galbūt tai nėra toks poreikis, gal užtektų rinktis dvi vietę. Indaplovę galima rinktis didesnę, galima rinktis mažesnę. Tai iš tikrųjų taip būtina įvertinti, kokie yra kliento poreikiai, tai ar tai vienas asmuo, ar pora, ar tai šeima. Ir tų sprendimų tikrai yra įvairovė, ką galima tilpti ir į mažą virtuvę ir išsiplėsti, jeigu tai reikia ir daugiau. Biudžetas, kiek gali reikti skirti pinigų patogios virtuvės įsirengimui, yra labai įvairus ir priklauso nuo naujakurio poreikių. Žinoma, kiekviena naujovė inovacija kainuoja, tad kelia ir bendra virtuvės kaina. Interjero dizainerė patarė netaupyti virtuvės baldų fasadų medžiagoms, stalviršiams, nes būtent šios virtuvės dalys yra naudojamos nuolatos. Tačiau yra ir tokių elementų, kuriems galima ir šiek tiek pataupyti. Žinoma, vienareikšmiai patarčiau netaupyti ant medžiagų, nes virtuvės baldas yra numatomas ilgalaikiai perspektyvai. Tai nėra spinta, ar tai nėra kažkoks mobilus baldas, kurį lengvai galėsi pakeisti ateityje. Tai rinktis kokybiškas fasadinės plokštės, pataupyti galima renkantis paprastesnės vidinės plokštės. Tai čia tokia bendrinė galbūt taisyklė, kurią tikrai kiekvienas specialistas turėtų pasiūlyti klientui. Gan plati tokia kainos altitudė yra renkantis buitinį techniką. Tai tiesiog bet kurį sprendimą renkantis reikia įvertinti savo poreikius. Na, kaip minėjau, kad ir galbūt elementariai kaitlinti. Galbūt jums nereikalinga ta didesnė kaitlinti, gal užteks mažesnės. Yra būtinė technika su išmaniaisiais sprendimais. Tai vėlgi, ar jums jie reikalingi, ar nereikalingi. Tai čia, žinoma, reikėtų kuo tiksliau tą įsivertinti, nes dažnu atveju būna taip pamato, tai yra, kaip be būtų, aukštesnės kainos ir aukštesnės klasės, bet kuris elementas, jisai bus komfortiškas.
komfortiškesnis. Taip, ir tai yra virtuvė, tai yra baldas, kuris naudojamas kiekvieną dieną mūsų buityje. Tai žinoma, tai yra svarbu, kuo patogesnį, kuo kokybiškesnį elementą pasirinkti. Tačiau yra daug detalių, su kuriomis galima apspręsti tą pataupimą. Galbūt nesirinkti kažkokių įmantresnių mechanizmų, o paprastesnius. Gal nereikia apspręsti, ar reikia rankinėlių, ar nereikia. Tai va tokios smulkios detalės, su kuriomis galima tą biudžetą virtuvės baldą taip sumažinti. Dar yra tendencija, tarkim, netgi tokia detalė, kaip kad tam tikras, kad ir virtuvės maišytuvas. Jis gali būti nerūdijančio plieno, jis gali būti juodas, jis gali būti kažkoks standartinis chromas. Tai va irgi detalė, kur nors ir minimaliai, bet tai galima būtų sutaupyti renkantis kad ir tokį elementą. Dažniausiai naujakuriai nori įsirengti namus kokybiškai, tačiau neišleisti per daug pinigų. Interjero dizainerė sako, kad tai yra įmanoma, nes kokybiška ne visada reiškia brangu. Aš esu tokios nuomonės, kad kaina ne visada apsprendžia kokybę. Tikrai galima ir prasisukti pigiau ir gaunant tikrai gan praktišką daiktą. Kalbant apie praktiškumą virtuvėje, tai žinoma, margi paviršiai bus gerokai praktiškesni negu vienspalviai. Nors šiuo metu vyrauja, tai ilgoka tendencija, kada tokie matiniai, vienspalviai paviršiai ir jie labiau akį traukia. Kaip skirstomas baldų medžiagos? Yra, tarkim, natūralios ir yra kažkokie pakaitalai. Tai visada renkantis, žinoma, natūralaus medžio lukštas, jis gerokai patraukliau atrodo negu laminuota plokštė. Kaip ir minėjau pokalbio pradžioje, dažytas MDF-as, vėlgi galbūt taikantis prie viso interjero, tai gerokai, kaip didesnės galimybės prisitaikyti su spalva, su raštais, tačiau renkantis kaip pavyzdžiui, laminuotas plokštės ar medžio imitacijos plokštės, tai žinoma, kainoje jos skiriasi gerokai labiau, o, kaip ir minėjau, jos yra ir praktiškesnės. Tai, sakyčiau, įsivertinti tą medžiagų pasirinkimą ir tikrai turint dizainerio pagalbą, jūs galite rasti tikrai gerus sprendimus, tai nebūtina rinktis vien tik brangiausias ir vien natūralias medžiagas. Iš tikrųjų, ta pasiūla yra gan įvairi, tai visame kame svarbu apgalvoti savo poreikius, taip. Interjero dizaineris ir virtuvės baldų ekspertas Andrius Šajauka sako, kad baldų kokybė ir kaina priklausys ir nuo to, kiek intensyviai jie bus naudojami. Kitaip tariant, vėlgi nuo naujakurių gyvenimo būdo. Kągi, kainos ir kokybės santykis. Kalbant apie stalviršius, fasado medžiagas virtuvės balduose ar ne, apie ką reikėtų pagalvoti, ką rinktis, kaip, sakykime, išsirinkti savo tą tinkamiausią variantą, jeigu yra kalbama būtent apie kainą ir kokybę? Aš manau, viskas priklauso nuo poreikio, ar žmogus daug gamina, tarkim, ne? Ar jeigu didesnė šeima, jeigu daugiau gamybos, tai automatiškai ir tvarkytis reikės daugiau. Tai pagrinde galėčiau išskirti pagrindinį stalviršį tai kaip HPL kompaktą, centimetro storio, visiškai atsparus vandeniui, nes paskutiniu metu klientai jau nori tokių sprendimų, kaip priklijuotų kriauklių po apačią, kas yra praktiškiau, tai ta prasme gali tiesiog purvą nusimesti tiesiai, grinai nusišluoti kriauklę. Jo, dabar dar yra vieni kiti klientai, dar užsisako šiek tiek pigesnį, tarkim, stalviršį medžio drožlių užpildų, nes seniau jie būdavo dažniausiai 4 cm storio, dabar yra ir 2. Šiek tiek padarytas toksai modernesnis variantas, plonesnis. Bet kiek yra atsparus drėgmė būtent su medžio drožlių užpildu? Jie, ta prasme, šiaip viskas ten gerai. Ta prasme, iki atsiradimo to kompakto žmonės juos naudodavo, viskas tvarkoja. Nebuvo problemų. Tik tai kompaktas yra visiškai atsparus grinai vandeniui ir ten jeigu nedaug dievę ten kokie vaikai išpylė, tėvai nepamatė, nenuvalė, tai su drožlių stalviršiu po kokios valandos ar 2 toje vietoje jau, tarkim, gali būti bėda. Tai pagrindinės vietos aplink kriauklę ir palei sieną.
Kiek tu besilikonuotum, vis tiek yra tokia galimybė, kad tas vanduo vis tiek jis prasiskverbs ir, ir išsipūs. Jeigu tik pasipūs, viskas, tą stalviršį reikia keisti, nes jis jau, jau neberemontuojamas. Tai va čia va yra didžiausia problema. Aišku, jis yra pigesnis, jo ten dekorų, spalvų, visokių pasirinkimų yra daug daugiau. Tai va, bet dabar pagrinde, kiek pastebiu, kiek klientai užsisakinėja, tai pagrinde jau tą kompaktą. Jau, nes jis labai moderniai atrodo, centimetro storio, labai moderniai atrodo, kaip ir minėjau, ta kriauklė. Tai vat, grinai klijuojama iš apačios. O kalbant tada apie fasado medžiagas, ar ne, irgi ką galėtumėt, ką išskirtumėt, sakykime, irgi kokybės kainos klausimų, kad, sakykime, tokia nedaugmaž ir ilgamžiai, jeigu žmogus daug naudojasi virtuvę, ar ne, ir kaina, sakykime, įkanama, ar ne, ne tos aukščiausios klasės, ne prabangos prekė, bet, na, tokia, sakykime, vidutiniam būtui. Vėlgi, irgi toksai viduriukas būtų, tai jau dabar tokios kaip ir, nu, gal jau nebe naujienos, bet jau supermatinės plokštės. Tai yra toksai viduriukas tarp pačių pigiausių plokščių matinių, tarkim, ir tarp jau to dažyto MDF-o medžių dulkių plokštės, tarkim, matinio dažyto. Tai būtų jau tas plokštės supermatinės vadinamos, ten, tarkim, technomatai, kur akrilo pagrindu jau grinai paviršius padarytas, bet laminuota plastikinių kantų grinai perimetru. Tai va, tai jos būtų, manau, toksai grinai viduriukas tarp kainos ir kokybės, nes ir kokybė labai gera, jau galima jau plaut, valyt, jau su kažkokia tai stipresnė chemija, tarkim, jeigu dažytas MDF-as to bijo, plus dažyto MDF-o kaina yra daug didesnė, tai vat, o jau tą plokštę jau jinai ir vizualiai labai gražiai atrodo, ir tų pirštų ant spaudų jau nebesimato. Tai vat, ir jinai daug geriau atrodo, negu pigesnės kategorijos, tarkim, plokštė su apelsino žėvele, kur yra paviršius, nu, tai jau visiškai jau pigi. Tai vat, tai manau būtų kažkas tai apie supermatinį. Ir dar, kas yra šiandienos naujakurių labai aktualu, tai yra labai daug įvairių furnitūros pasirinkimų. Vėlgi, yra įvairių nuomonių. Vieni sako, negalėti pinigų furnitūrai, kiti sako, na, atsižvelgti savo poreikius ir galbūt kažkurio vietoje galima pataupyti. Vėl tas pats klausimas, kokybės ir kainos santykis, ar ne? Tai apie ką tikrai reikėtų pagalvoti, o kas galbūt kartais ir yra toks antrailis dalykas, kalbant apie furnitūrą, ar jau, sakykime, na, toksai daugiau, vėl tos aukštesnės klasės galbūt kategorijai daugiau tinkamas. Aš visada klientam kartoju, kad ant furnitūros tikrai negalima taupyti, geriau jau tada ant plokštės pataupyti, rast kažkokį pigesnį sprendimą, bet furnitūrą pirkti jau kokybišką, nes žmogus, tarkim, jeigu virtuvė paėmus kaip baldą, tai ten pats pagrindinis baldas, jau svarbiausias. Ir stalčius per dieną atidaro daugybę kartų, durelės atidaro daugybę kartų. Ir gera furnitūra, tai yra, kaip sakau, ta investicija į ateitį, ta prasme, tikrai geriau negailėt. O funkcijos įvairios, na nežinau, išsitraukinti kažkokią lentynėlę, kažkoks tai ten puodų susidėti, puodams ar ne kažkokią lentynėlę, ar pastebit, kad žmonės jau atžvalgosi tokių kažkokių labai įdomesnių furnitūros sprendimų, kas jiem palengvintų buitį, komfortą, ar ne, kokie tie sprendimai yra šiandien dažniausiai, ko jie dažniausiai prašo? Dažniausiai, kalbant, jeigu vėlgi apie virtuvę, tai kas liečia, jeigu kalbant apie apatinės spinteles, tai visur dažniausiai klientai ima stalčius. Mes irgi rekomenduojam, tarkim, kur įmanoma dėti stalčius, net tai yra patogiausia, tu atsidarai, tu matai visą bendrą vaizdą. Po to nebent, jeigu nori kažkur tai taupyti, tai tiesiog padarai spintelę su lentyna ten reguliuojama ir kažkas tokio. Tada vėlgi, jeigu virtuvė, vėlgi dar priklauso nuo formos, nuo ten dydžio, nuo aukščio ir taip toliau. Jeigu virtuvė, tarkim, kampinė, tai automatiškai atsiranda vienas kampas, kurį reikia išnaudoti. Tai vėlgi, tos firmos turi savo kampinius mechanizmus. Tai vat, irgi yra skirtingų, kaip sakyt, dizainų, grinai skirtingos funkcijos.
Tai va, tai kampiniai, tarkim, mechanizmai. Tai vėlgi, jeigu nori taupyti, tai deda lentyną, bet čia yra nelabai, kaip sakyt, patogus nelabai sprendimas. Patogu. Mhm. Bet maksimaliai praktiškas, nes tu viską maksimaliai gali išnaudoti viduje. Mhm. Tai va, kas liečia dėl viršutinių spintelių, tai matau tokią tendenciją, kad seniau žmonės rinkdavosi, tarkim, bliumo pakėlimus į viršų. Tai vat, jų yra, man atrodo, 4 tipai. Ir daugiau rinkdavosi jau seniau, prieš kokius 5 metus, būdavo kiekvieną virtuvę su į viršų vos nepakėlimais mechanizmais. Dabar jau to nėra, vienas kitas tik tai nori, nes dabar žmonės žiūri į praktiškumą ir tiesiog nenori investuoti. Kur, nežinau. Kur galima pasirinkti kitą sprendimą. Taip, jie dabar renkasi paprastai atidaromas durelės, kaip pavyzdys, ir plius čia yra pigesnis variantas, ir mano nuomonė vėlgi pakankamai patogesnis, nes tie vėlgi visi pakelimo mechanizmai turi savo ribas, aukščius ten ir taip toliau. Kai kurie klientai, tarkim, gal ir norėtų pakelimo, bet jų jau erdvė, tarkim, lubos kažkokios ar kažkas jau neleidžia jų panaudoti, ten remiasi į lubas ar panašiai. Tai va, tai dažniausiai renkasi paprastai atidaromas durelės, aišku, bet kokiu atveju su minkšto uždarimo lankstais, ten niekas nesitranko, viskas švaru, tvarkinga. Pašnekovas sako, kad laikui bėgant galima pastebėti, kaip gerėja virtuvės baldų stalviršių kokybė, daugėja pasirinkimo, baldai tampa gražesni, natūralesni. Vėlgi, tos naujovės tiesiog keičiasi spalvos, atspalviai naujesni, kas liečia vėlgi dėl stalviršių. Laikui bėgant, ta prasme, nauji, tarkim, dekorai stalviršių, vėlgi tie kompaktų, labai skiriasi nuo senųjų, nes senieji, kaip sakyt, ir spauda ta tokia buvo labai dirbtinė, tokia, matydavosi net pikseliai, tie labai negražiai atrodo. Dabar visi gamintojai labai stengiasi viską padaryti, kuo natūraliau atrodant. Tai va, tai tas pats yra ir su plokštėm, su fasadais, tarkim, ten medžio imitacijos. Iš viso dabar yra naujų dekorų, tarkim, ten gali būti italų, ten vokiečių firmos, konkrečiai neįvardinsiu, nes nu, ne viena ta firma, bet visi stengiasi, visi žiūri, kad atrodytų kuo natūraliau. Ir tarkim, būna ateina klientas, sako, noriu faneruotis, tarkim, ne, natūralus lukštas, kad vis tiek būtų kažkas tai natūralesnio ir tu ėmi dedi tą faneruotę ir po to žiūri, jam parodai plokštę, va žiūrėk, čia yra faneruotė, čia yra brangus sprendimas, ta prasme, jį reikia saugot, labai prižiūrėt, tai va, gali ten pagelsta laikui bėgant, jeigu ant saulės, kažkas panašiai, o čia tu turi laminuotą drožlių plokštę, bet tu visiškai neatskirsi, ta prasme, nuo faneruotės. Ir dažniausiai renkasi ana, nes vėlgi prabanga, visa kita, bet aš manau, kaip sakyt, dažniausiai žmonės žiūri į tą dizainą, tik taip pačioje pradžioje, kai renkasi, labai nori, kad viskas gražu, viskas fainiai, bet kai pradeda gyventi, tada jau ateina praktiškumas. Jo, jeigu tu pasidarai labai gražią virtuvę, bet tu negalėjai ją naudotis, nes bijai prisiliest kiekvieną ten spintelę ar dar kažką, tai tada, nu, jau nebelabai patogu. Tai, tai tada dingsta jau tas dizainas ir labiau žmonės žiūri į praktiškumą. Tai, va, tai kas liečia dėl pačių plokščių, tai tokių kaip ir naujienų, tik tai keičiasi, sakau, tie dekorai, nu, kokybė tų paviršių. O dėl furnitūros, vėlgi, labiau gal keičiasi kiekvienas furnitūros gamintojas, vis kūrė tą modernesnį dizainą su plonyčiais, tarkim, šonais, breunos, net su pašvietimais stalčiai yra, ta prasme, tai, bet čia jau top, ta prasme, jau ta kategorija, atsidarai su pašvietimu viduje, net gali, kai atsidarai stalčių, skirtingų spalvų briaunelės pasidaryti, ten kažkokio aukso gali įsidėti, medžio kažkokį elementą įsidėti, prisiderinti prie kažkokios, tai tarkim, fasadų plokštės ar kažkas panašiai. Tai žodžiu, jeigu yra noro, tai tikrai galima įsirengti ir labai stilingai, ir labai jau taip išskirtinai, ar ne? Taip.
nuo spintelių fasadų iki stalčių vidaus. Aš manau, galima labai gražų interjerą padaryti, sukurt ir nenaudojant pačių brangiausių medžiagų. Na ir paskutinis klausimas, tada irgi tas, sakykime, kainos diapazonas, ar ne, sakykime, nuo tos, na, jūs minėjote visą laiką vis vidutinę arba top klasę, tai gal tada įvardinkime, ar ne, tos kažkokius rėmus, nuo kiek iki kiek galėtų kainuoti įsirengti, na, tokią vidutinišką virtuvę, kaip jūs skaičiuojate. Įvairiai. Manau, pas mus kainos daugmaž nuo kažkur 1100 eurų už bėginį metrą prasideda, viduriukas kažkur 1300-1500. Kažkas tai tokio. Vėlgi, sakau, čia viskas priklauso nuo sprendimų, nuo fasadų, nuo furnitūros. Ta prasme, galima, kaip ir sakiau, furnitūrą nelabai patarčiau grinai taupyti, bet plokštės tikrai galima kažkur panaudoti šiek tiek pigesnę plokštę. Bet kokiu atveju mes tas kažkokias brangesnės plokštės naudojam tik tai fasaduose. Mhm. Karkasuose mes imam pigesnę plokštę, nes nu, tikrai nėra reikalo ten brangią plokštę dėti į vidų, kur jos visiškai nesimato. Mhm. Tai va, jinai turi būti gražiai išoriai. Tai visas matomas vietas, bet kokiu atveju darom iš fasadinės plokštės, mhm. iš tos jau tarkim brangesnės, vidus jau pigesnės. Turėti namuose gražią virtuvę už įkandamą kainą galima ir neišleidžiant per daug pinigų. Svarbu žinoti, kokios virtuvės nauja kuriams reikia, kokie jų poreikiai ir kam galima pataupyti. Ačiū, kad žiūrėjote laidą 4 sienos. Visas laidas galite rasti Delfi portale.